Lietuvos Respublikos Seimas 2021 metus paskelbė Lietuvos laisvės gynėjo Juozo Lukšos Daumanto metais, mininčio žmogaus 100-asias gimimo ir 70-asias žūties metinės. Šios sukaktys be abejo lėmė daugybę sumanimų, projektų vykstančių visoje Lietuvoje, jais norima prisiminti šį žmogų, suprasti aplinkybės, kuriomis jis gyveno ir veikė, o taip pat įamžinti jo atminimą. Lietuvos nacionalinė biblioteka taip pat jungiasi prie šitų iniciatyvų. Šiandien kviečiame jūs visus susipažinti su neseniai pasirodžiusia knyga Juozas Lukša Daumantas ir jo atminimo įamžinimas. Šiandien kalbinsime šios knygos autorių istoriką Vidmantą Vitkauską, o taip pat aplankysime Juozo Lukšos įamžinimo vietas. Vidmantai, kas jums yra Juozas Lukša, kaip jūs jį pristatote savo mokiniams, gimnazijos svečiams? Asmeniškai man Juozas Lukša yra pasiaukojimo tėvyniai simbolis. Ta aš mėginu ištransliuoti ir visiems, kurie atvyksta į mūsų gimnaziją, visų pirma savo mokiniams ir dirbantiems mokytojams, bei tiems, kurie atvažiuoja į mūsų gimnaziją aplankyti jo muziejų. Tai žmogus, kuris išaugo nepriklausomybės laikotarpiu, gavęs pagrindus lietuviškoje atkurtoje mokykloje su tėvų įskiepyta meilė tėviniai, esant reikalui, paliko savo mylimą žmoną ir sugrįžo atgal į Lietuvą tęsti kovos, nes buvo davęs priesaiką savo draugams grįžti ir kovoti. Sakykit, o kaip kilo mintis rengti knygą? Aš tikiu, kad tai yra ne vienerių metų darbas iš to, ką mes matome, vartydami tos knygos puslapius. Kaip susidėliojo tokia knygos struktūra, kurią šiandien gali pamatyti mūsų skaitytojas? Lietuvos laisvės kovomis domėjusi nuo pat savo vaikystės ir todėl man buvo nepaslaptis partizanų istorijos, partizanų dainos, partizanų kovos, partizanų įamžinimų vietos. Va, o kai mes čia įkūrėme Garliavoje mokyklą, kurią vėliau pavadinome Juozo Lukšos vardu, atsirado galimybės į šitą temą gilintis jau šiek tiek plačiau, kaip istorikui. Todėl, kai Lietuvos Seimas paskelbė šiuos metus Daumanto metais, man ir kilo idėja tą visą savo kauptą medžiagą susisteminti ir sudėti į knygą, kad ir skaitytojai, kurie domisi šiuo laikotarpiu ir šiuo žmogum, galėtų susipažinti plačiau su šia iškelia mūsų asmenybė. Ir dėliojant knygą, aišku, pirmiausia buvo dėmesys pačiam Lukšai, taip pat jo gyvenimo ir veiklos įamžinimui, supažindinant skaitytojus su įvairiais jo atminimui išleistais leidiniais, sukurtais dokumentinis ir vaidybinių filmų, pastatytais paminklais, pavadintomis gatvėmis ir taip toliau. Kad tai būtų šiek tiek vaizdingiau, prie kiekvieno, reiškia, teksto sakinio yra pridedamos nuotraukos, kurios taip pat bus skaitytojai labai įdomios, nes daugelis jų bus ir nematę. Tada didelė dalis knygos yra skiriama jo gyvenimo meiliai, jo žmonai Nijolei Bražėnaitei, su kuriuo jis susipažino būdamas Prancūzijoje, taip pat jos šeimai. Didelė dalis knygos yra skirta pačiam Juozo Lukšos šeimos ratui, tai yra jo tėvams ir ypatingai broliams, partizanams, taip pat Jurgiui Stasiui, kurie žuvo 1947 metais ir vieninteliam išlikusiam gyvam Antanui Lukšai.
Ir galiausiai skaitytojas nemažai ras medžiagos apie Juozo Lukšos bendražygius, su kuriais jisai ėjo į vakarus, tai Jurgis Krikščiūnas, Kazys Piplys, kaip jie sugrįžo, reiškia, vėliau iš vakarų, koks susiklosti jų likimas, apie jo grupės narius, Klemensą Širvį, Benediktą Trumpį, kaip jie žuvo ar liko gyvi. Va, ir skaitytojai taip pat nemažai ras informacijos apie Nijolės Bražinietės antrąją šeimą, kurią jinai sukūrė, kai sužinojo po 10 metų, kad Juozas Lukša yra žuvęs. Ir tada jinai tarytum įvykdė Juozo laiške parašytus žodžius, kad jeigu aš virsiu žemės dulkę, tai vėlgi Niliuk susikurk savo laimingą gyvenimą. Ir šiuo metu Nijolė Bražinietė labai, reiškia, išgyvena, kad sulaukė šimtmečio. Puikiai prisimena tas dienas ir tuos metus ir vienam iš savo pasisakymų. Jinai net ir sako, kad aš dėkoju Dievui, kad likimas man davė du vyrus, tai Juozą ir Renzo. Ir sako, nors dabar jau iškia būdų yra mirę, bet aš ypatingai dabar galvoju apie Juozą. Mhm. Tai tas ryšys Nijolės, reiškia, yra šiek tiek knygoje plačiau aprašytas ir tai visuomeniai turėtų, reiškia, sudaryti tam tikrą vaizdą dar ir papildomą, ne tik tai apie meilę Juozui, bet ir apie meilę savo vyrui Renzo Paroneto. Ką įdomaus naujo pavyko rasti, gal kažkokius faktus peržiūrėti, kažkaip naujai interpretuoti, truputėlį atskleiskite mums. Ruošiant šią knygą leidimui, nekėliau savo tikslo išleisti monografinio pobūdžio knygos, netikėdamas, kad galbūt aš surasiu kažką tai naujo apie Juozo Lukšą Daumantą. Bet per tuos metus, kai rinkau medžiagą, netikėtai pavyko surasti keletą dokumentų, kurie iš tikrųjų iš esmės keičia žinias apie šį legendinį partizaną. Mes iki šiol žinojome ir enciklopediniuose leidiniuose skaitydavome, kad jisai yra gimęs 21 metų rugpjūčio 10 dieną, tačiau Lietuvos centriniam valstybės archyve man pavyko surasti jo gimimo metrikų išrašą, kur yra parašyta, kad Juozas Albinas Lukša gimė Juodbūdžio kaime 1921 metais rugpjūčio 4 dieną. Sustiprino, reiškia, šitą datą dar keli resti dokumentai, kuriuos aptikau Kauno regioninėme valstybės archyve. Ten pavyko surasti Juozo Lukšos baigimo pažymėjimą, kai jis baigė Veiverių mokyklą 1936 metais ir 40 metų baigimo atestatą, kai jis baigė Kauno Aušros berniukų gimnaziją. Tai ir pirmame, ir antrame dokumente yra labai aiškiai įrašyta, kad jo gimimo data taip pat yra rugpjūčio 4. Todėl mes pagrįstai, reiškia, su visuomenė, reiškia, švęsdami jo šimtmetį, šiek tiek pankstume jo gimtadienio minėjimą. Tarp kitų svarbesnių dokumentų, kuriuos norėčiau čia išskirti, tai kad pavyko surasti taip vadinamą jo turto paveldėjimo aktą, kuriuo jisai Paryžiuje 1950 metais kovo mėnesį, noriu akcentuoti, kad kovo mėnesį, jis pasirašė tokį turto, reiškia, dovanojimo aktą Nijolei Bražinaitei, kad visą savo sukauptą turtą, materialų ir nematerialų Prancūzijoje, ir už knygas parduotas lėšas, jis leidžia naudotis Nijolei Bražinaitei, o kitų punktų parašo, kad jo mirties atveju, kad tas visas turtas perėtų jos, reiškia, žinion. Ir šitą dokumentą patvirtino jo geras bičiulis, teisininkas Petras Vilutis. Tai kodėl išskiriu šitą datą, kadangi jie susitokė tik tai 50 metų Liepos 23 dieną, o kovo mėnesį jisai, reiškia, jau tarytum parašė dokumentą, kuris byloja apie tikrai tikrus meilės jausmus Nijoliai. Ir apie tai, reiškia, mums sako, kad jisai galvoja, kad gali su juo atsitikti visokių nežinomų dalykų. Taip pat pavyko surasti tokių keletą naujų nuotraukų, kur Juozas Lukša užfiksuotas su savo bendražygiu Klemensu Širviu, praktikuojantis amerikiečių žvalgybos mokykloje. Ir gana įdomus dokumentas, kuris dar nėra pakankamai, reiškia, ištyrinėtas ir skaitytojų gerai pažintas, tai laiškas Lauksiu tavęs. Lauk manęs, aš sugrįšiu, bet lauk labai. Laukai lietus krenta, pilkas, liūdnas ir sunkus. Lauk, kai sniego audros tūksta ir kai vasara sužėrė. Lauk, kai kiti jau seniai nuo laukimo pavargo. Lauk, kai iš toli tavęs laiškas nepasiekia ir kai nieks daugiau
šioj žemėj laukti nebegali. Knygoje aš apie tai neminiu, nes dar kol kas, reiškia, ir pats neišsiaiškinau iki galo jo atsiradimo, reiškia, priežasčių, bet aišku tai, kad šitą laišką Nijolė Bražėnaitė rado jau jam išskridus į Lietuvą tarp jo daiktų. Ir tas laiškas buvo įdėtas į Juozo laiškų knygą Laiškai mylimosioms. Dabar, kai prasideda Lukšos Daumanto minėjimo renginiai, aš vis išgirstu, kad tą laišką aktoriai skaito kaip Juozo laišką ar eilėraštį. Tačiau iš tikrųjų šito eilėraščio lauk manęs autorius yra rusų, reiškia, dvarininkas, vėliau tapęs sovietiniu karininku, reportažus rengiančių fronte, Konstantinas Simonovas. Kaip įdomu. Ir tas eilėraštis, reiškia, buvo skirtas irgi kareiviams, kurie, reiškia, kovojo fronte, tarytum padrasinti jo, reiškia, jų mylimasias, jų žmonas, kad lauk manęs, kas bebūtų, reiškia, aš vis tiek grįšiu pas tave. Kai mėginau įsiaiškinti detaliau su daktare Nijolė Bražėnaitė, kalbėdamas su jie telefonu, ji neprisiminė iš tikrųjų detalių, iš kur tas laiškas galėtų atsirasti. Galima daryti versiją, kad jisai tą laišką gavo, būdamas ten, reiškia, Prancūzijoje, tarp, sakykime, kokio tai, reiškia, pasitraukusių, reiškia, taip pat į vakarus rusų kareivių arba, sakysime, rusų kokio tai disidentų. O galbūt tą laišką atsinešė kai karo metu, nacių okupacijos metais, Lukšų šeima savo namuose slapstė rusų kareivį Vasilį. Galbūt, reiškia, tuo metu jisai tą laišką turėjo ir vėliau, reiškia, perdavė Juozai Lukšai. Na, tai yra dar vienas, reiškia, daiktas, įrodantis, kad mes apie Juozą Lukšą Daumantą toli gražu ne viską žinome. Iš tikrųjų, kai galvojame apie Juozą Lukšą Daumantą, tai turėtume žinoti, kad jis, tas žmogus, mumis yra tapęs tokio besąlyginio pasiaukojimo už tėvynę simboliu. Bet turėtume žinoti, kad šeimoje jis nebuvo vienintelis išėjęs partizanauti. Į pokario rezistenciją įsijungė ir dar trys broliai – Jurgis, Stasys, Antanas. Tai aš norėčiau klausti apie formaciją, faktorius, kurie suformavo šitos žmonės, kas lėmė tą jų besąlyginį atsidavimą tėvyniai. Keturi broliai šeimoje, kurie pasirinka tokį kelią. Kaip jūs manote, kiek čia svarbi šeima, gal yra kažkokie kiti faktoriai, gal tai organizacijos, draugai, kaip manytumėte? Mano galva, tai ypatinga šeima, kadangi tėvas Simonas Lukša turėjo 33 hektarus žemės, labai anksti mirė jo pirmoji žmona, palikusi 3 mažamečius vaikus. Ir jis jau būdamas beveik 59 metų į savo gyvenimą, į savo namus parsivedė antrąją žmoną, Oną Vilkaitę, kuri jam pagimdė dar 4 sūnus – Jurgį, Juozą, Antaną ir Stasį. Ir šitos šeimos 4 broliai visi tapo Lietuvos laisvės gynėjais. Pati motina juos parklupdžiusi ant kelių, kaip pasakoja Antanas Lukša, jiems palinkėjo nesuklysti einant į laisvės kovotojų gretas ir laikytis duoto žodžio ir ginti laisvąją tėvynę. Pirmasis iš šių brolių žuvo Jurgis. Jis tuo metu buvo atvykęs į savo sodybą pavalgyti, pasikeisti drabužių. Kažkas iš kaimynų jį įskundė ir jam bebūnant namuose, namus apsupo vietiniai stribai, jis iššoko per langą ir bėgo į laukus, kur turėjo pasiekti Mozūriškių miškelį. Deja, kareiviai atidengę ugnį jį nušovė. Tėvą daužydami automatų buožėmis atvarė prie žuvusio sūnaus ir liepė atpažinti savo sūnų. Tėvas jau buvo solidaus amžiaus, net laikė šito streso, šito pergyvenimo ir taip pat atgulė į patalus ir po kelių mėnesių mirė. Taigi antroji mirtis 47 metų. Kitas brolis, pats jauniausias Stasys Juodvarnis, tuo metu buvo partizanų stovykloje, kur partizanai susirinkę į puskarininkių mokyklą, mokėsi karybos reikalų. Apsupus stovyklą, Stasys su savo kitu bendražygiu Petru Ašmonu gynė atsitraukiančius savo kovos draugus ir abu toje kovoje žuvo.
47 metai buvo lemtingi ir Antanui Lukšai, kadangi jį tais metais, taip pat birželio mėnesį, susekę sovietiniai agentai suėmė. Jis pradžioje buvo nuteistas mirties bausme, tačiau po kiek laiko buvo, reiškia, jo kalėjimas pakeistas į kalėjimą, reiškia, lageriuose. Bet jam pavyko sugrįžti į Lietuvą ir jisai dar sulaukė savo, reiškia, laimės susitikti su mama. Kitas gibrolis, apie kurį mes šiandien ir kalbame, Juozas Lukša, Daumantas, Skirmantas, ar dar jis ir kitokių turėjo slapyvardžių, negalėjo, būdamas dar Lietuvoje, ateiti pas savo mamą ir pasikalbėti su ja. Jis, kaip savo knygoje partizanai rašo, tik per langelį į ją pasižiūrėjo ir atsisveikino su ja. Taip pat 47 metais pirmą kartą išėjo į Lenkiją susisiekti su vakaruose esančiais rezistentais ir dar po keletų mėnesių, gruodžio mėnesį, jis išvyko į vakarus, kur jau, reiškia, ten išbuvo šiek tiek ilgiau. Šiuose stenduose jūs galite matyti Juozo Lukšos tėvą Simoną Lukšą, mamytę Oną, taip pat brolius Jurgį, Antaną, Stasį ir taip pat, reiškia, jų brolius iš tėvelio kitos santokos Mariją ir Vincą. Vincas, tarp kitko, kaip pats vyriausias Lukšų šeimos vyriškos, reiškia, linijos palikuonis ir paveldėjo šitą Lukšų sodybą ir tą sodybą ir iki šiol, reiškia, tvarko, prižiūri jau jo vaikai ir anūkai. Gerbamas Vidmantai, esat ne tik mokyklos direktorius, bet ir istorijos mokytojas, kiekvieną dieną mokantis vaikus apie mūsų istoriją, tai kas mums svarbu. Kaip jums sekasi mokyti, supažindinti vaikus su Juozu Lukša? Ar jis yra įdomus? Kokie gyvenimo faktai patraukia, atranda, nežinau, dėmesį jų širdise ir protuose? Kaip sekasi edukuoti apie Juozą Lukšą? Kada kalbi su vaikais, ieškodamas, o jūs ar turite patirčių, ar pažįstamų, ar senelių, ar giminių, kurie tą patyrė, tai tada vaikas kažkaip tai kitaip žiūri ir, reiškia, mokslą, nes jeigu vien tik tai skaičiai, data, pavardė, tai yra, reiškia, jam neįdomu. O dar kai papildai tą, sakysime, teorinę medžiagą, sakysime, muziejaus lankymais, arba vežioji juos į Lukšos gimtinę, į žūties vietą ir pasakoji per tą, reiškia, vat, suvokimo, pačiupinėjimo, palietimo, reiškia, prizmę, tai vaikas kažkaip tai, nu, labiau linkęs domėtis. O šiaip tai, sakykime, jau sudėtinga jaunimui, sakykime, ar tą partizanų knygą skaityti, ar kitas, reiškia, literatūras apie šitą judėjimą. Bet mūsų gimnazijoje kažkaip tai judami į priekį. Tai aš tikiu jūs. Jūsų gimnazija turi šitą vardą ir tikiu, kad tai šitą istoriją įkvėpė jos ir tą knygą atsiversti ir paskaityti ir pavartyti. Tai kaip jau ir pradėjome, čia yra Kauno rajono Garliavos Juozo Lukšos gimnazija ir ne tik gimnazija, bet ir čia veikia puikus muziejus skirtas Juozui Lukšai Daumantui atminti. Sakykit, kaip susiformavo ekspozicija. Ką čia įdomaus galima rasti? Ar kiekvienas žmogus iš gatvės gali atvykti? Tiesiog truputėlį papasakokite apie šitą momentą. Mūsų mokykla buvo įkurta 1992 metais ir po 2 metų pavadinom mokyklą Juozo Lukšos vardu. Tada atsirado unikali galimybė susipažinti ir bendrauti su Juozo Lukšos dar gyvų brolių Antanu Lukša ir Juozo Lukšos buvusia žmona daktarė Nijolė Bražėnaitė, kuri gyveno ir tebe gyvena Jungtinėse Amerikos valstijose. Tais pačiais metais mes čia atidarėme ir muziejų, kuriame šiuo metu yra eksponuojami su Juozu Lukša, Nijolė Bražėnaitė, Antanu Lukša susiję įvairius eksponatai. Mhm. Tuos eksponatus iš Amerikos atvežė Nijolė daktarė Bražėnaitė ir perdavė savo vyro Juozo Lukšos broliui Antanui. Mhm. Antanas, kad tie daiktai nedulėtų kažkur tai pakavoti spintose, patikėjo juos saugoti, laikyti ir viešinti mūsų gimnazijai. Tai taip mūsų gimnazijoje atsirado Juozo laiškai rašyti Nijoliai, jų asmeniniai albumai nuotraukų, kuriuose užfiksuotos, reiškia, jų gyvenimo aplinkybės Paryžiuje. Taip pat čia yra kai kurie daiktai, kurie buvo padovanoti Nijoliai, reiškia, įvairiomis progomis. Juozas dovanojo, sakykime, įvairias knygas su savo užrašais. Yra įdomi knyga, Prospero Merimė knyga Lokys,
kurią padovanojo Nijolei ir Juozui Skrajūnams. Jų vestuvių dieną 1950 metais, Liepos 23 dieną, juos sutuokęs prelatas Mykolas Krupavičius. Va, tai tie eksponatai yra, reiškia, visiems prieinami. Mes tiesa neturime atskiro darbuotojo, kuris tą muziejų prižiūrėtų, bet norintys aplankyti muziejų, pasiskambina arba parašo mums elektroninį laišką, ir arba aš, arba mūsų istorijos mokytojai, mielai sutinkame moksleivius, kitus besidominčius istoriją. Čia nekartą lankėsi įvairūs rašytojai, filmų kūrėjai, kurie domėjusi Lukšos gyvenimu ir veikla ir rinko medžiagą apie jį. Tikras tėvas jo, sesuo dangaus žydrinė, aukščių takais to išskridai, gim pavergtos tėvinės, aukščių takais to išskridai, gim pavergtos. Išskleidęs parašiutą, tu nusileidai pušinę, žaliam žaliam kaip rūta, tu nusileidai pušinę. Iš visų brolių Lukšų vienintelis Antanas Lukša išgyveno sudėtingą pokario laikotarpį ir sulaukė nepriklausomybės. Apie jį ir kitus brolius Lukšas kalbame Veiveriuose, vietovėje, kuri iš tiesų yra netoli nuo tų vietų, kuriuose gimė broliai Lukšos, kuriuose jie mokėsi. Ir norėčiau jūsų klausti apie Antaną Lukšą. Aš manau, kad jūs teko su juo bendrauti. Kokio tai likimo, kokios tai istorijos žmogus? Ir gal jis yra pasakojęs jums asmeniškai kažką apie brolį Juozą? Gal galėtumėt pasidalinti? Taip, su mielu Antanu Lukša, amžinatilsį jam teko daug metų bendrauti. Ir tie metai, ta bendrystė tiesiog man demonstravo tam tikrą tikro Lietuvos patrioto pavyzdį. Kaip minėjau, jis vienintelis liko gyvas, buvo suimtas 47 metais, nuteistas ilgus metus kalėti, ir jisai sugrįžo į Lietuvą po Stalino mirties ir dar rado gyvą savo mamytę, kuri žuvus vaikams, jį ištrėmus, liko viena, buvo išvaryta iš namų, slaptėsi pas gimines, reiškia kaimynus. Tai dar su mamyte jis pagyveno keletą metų ir jinai numirė ant jo rankų ir yra palaidota čia, šalia savo vyro Simono Veiverių kapinėse. Antanas Lukša vedė panašaus likimo gyvenimo draugę Eugeniją Savickaitę Lukšienę, su kuria susilaukė dviejų vaikų, Dalios ir Kestučio. Kurį laiką gyveno čia netoli Veiverių Mauručiuose. Ir kaip ilgametis Lietuvos politinių kalinių tremtinių sąjungos kūrėjas, ypatingai daug rūpinosi savo brolio ir kitų Lietuvos laisvės kovotojų atminimo įamžinimo. Antanas Lukša buvo vienas iš tų, kurie pradėjo kurti čia esantį Veiveriuose skausmo kalnelio memorialą buvusiems partizanams, kurie čia buvo perlaidoti, vėliau čia buvo laidoti ir kiti rezistentai. Ir jau keletas metų, kaip tame kalnelėje ilsisi ir pačio Antano palaikai. Tai Antanas Lukša nekartą būdavo mūsų gimnazijos svečias, dalyvaudavo įvairiuose renginiuose ir visuomet jis sugebėjo rasti bendrą kalbą su mokiniais, su jaunimu, kadangi ir pats buvo baigęs Kauno mokytojų seminariją. Jis netgi mokytojavo ir kurį laiką, kai Kaišiadorių rajone direktoriavo, vadovavo mokyklai. Kai pajuto, kad jį seka saugumiečiai, jis pasitraukė tada jau į pogrindį ir mokytojavimo jo darbai visi tuo pasibaigė. Tačiau jis mokytis man išliko visą gyvenimą, nes jis tiesiog demonstravo savo
vyriškumą, savo tokį patriotinį nusiteikimą ir nesitaikstymą nei su vienos, nei su kitos politinės partijos, reiškia, įtakom, jis visiems mokėjo sakyti tiesą į akis, jis buvo drąsus, bet, reiškia, tą darė pats iš savęs, jis pirmiausia pats buvo toksai. Kalbant su juo apie šeimą, jis visuomet labai gražiai atsiliepdavo apie savo mamytę, iš pasakyto gerumo moterį, apie savo tėvelį, kuris taip pat, reiškia, prisidėjo prie vaikų ugdymo ir mokymo. Įsivaizduokime, reiškia, ne taip lengva buvo ūkininkų išleisti vaikus visus į mokslą, ir Jurgis, ir Stasys, ir Antanas, reiškia, studijavo, reiškia, universitetuose, Staselis mokėsi matų mokykloje. Mamytė buvo labai pamaldi, džiaugiasi, kad vaikai taip pat, reiškia, yra imlus mokslui, broliai dalyvavo ateitininkų judėjime. Čia tikriausiai susipažino Juozas, kai klebonavo bažnyčioje Mykolas Krupavičius, būtent tuo metu, tuo laikotarpiu. Ir visuomet Antanas sakydavo apie jų tą vienybę, brolių, reiškia, vieningumą. Jie kartu dirbdavo, kartu ir sėdavosi, kartu bendraudavo. Visuomet, aišku, jisai išskirdavo Juozą kaip tokį galbūt labiausiai iniciatyvą turinti, tokį labiausiai gebantį užmėgsti kontaktus, bendrauti. Visi broliai labai gražiai dainavo ir Antanas Tukšada ilgai dainuodavo, reiškia, ir Veiverių bažnyčios mišiose ir dalyvavo tokiame, reiškia, ansamblyje Girių Aidas, kur partizanai buvo susiorganizavę. Žodžiu, jis, reiškia, tokių kažkokių tai konkrečių, labai, reiškia, įsimintinų pasakumų apie Juozą nepaliko, bet visuomet sakydavo, kad, reiškia, jau kai mes Lukšos atvažiuodavom į Veiverių, reiškia, atlaidus, tai visos panos, reiškia, laukdavo mūsų atvažiavimo, kad galėtume pabendrauti, galėtume, reiškia, su jomis pajokauti ir taip toliau. Ta prasme, tai buvo patys, sakė, mūsų gražiausi gyvenimo metai. O vėliau taip lėmė likimas, kad visi mamos palaiminti, reiškia, tapo Lietuvos partizanais ir reikia, kad nedaug Lietuvoje mes turim tokių mamų, kad išleistų savo vaikus į mirtį ir laidotų, reiškia, savo vaikus dar patiems tėvams gyviems esant. Taip, iš tikrųjų, šito šeimos istorija mum parodo ne tik tą vyrišką pusę, bet ir moterišką pusę. Būtent. Juozo Lukšos istorija neatsiejama nuo jo gyvenimo meilės, Nijolės Bražėnaitės. Iš tikrųjų, ir šitas dviejų žmonių santykis bene geriausiai mums parodo, kokia brangi Juozui Lukšai buvo Lietuva. Juk praėjus vos savaitei po vestuvių, jis išvyko į nežinę, iškeitė patogų, lengvą, saugų gyvenimą vakaruose, tikrai į pavojus, į mirtiną pavojų, į sudėtingą varganą buitį. Ir šitoje istorijoje mes iš tikrųjų dažniausiai galvojame apie vyrą Juozą Lukšą. Bet jeigu pagalvotume apie moterį, apie Nijolę Bražėnaitę, juk ne kiekviena mergina, ne kiekviena moteris sutiks išleisti savo mylimą į nežinę. Po šito išsiskirimo jiegi daugiau niekada nesusitiko. Tai gal galėtume truputėlį daugiau mums papasakoti apie Nijolę Bražėnaitę. Taip, čia mes kaip tik matome jų garsėją nuotrauką, kuri buvo daryta jų sutuktuvių dieną 1950 metais, Liepos 23 dieną. Tada juos siaurame draugų ratelėje sutokė prelatas Krupavičius ir nuo to karto prasidėjo jų gyvenimas. Gyvenimas, kaip aš sakau, trukęs vieną medaus savaitę. Jie pažįstami buvo nuo 1948 metų, kada Juozas Lukša, lydimas Jono Pajaujo, atvyko į Prancūziją, kad pranešti apie savo prasiveržimą pro geležinę uždangą, kad jisai nori susitikti su Lietuvos laisvės kovotojų atstovais rezistencijoje, užmėgsti su jais ryšius, gauti iš jų paramą, galų gale perduoti įvairias nuotraukas iš kovojančio krašto, laišką popiežiui ir taip toliau. Tai Nijolė tuo metu kaip tik gyveno Prancūzijoje, jinai dar karo metais buvo išvykusi mokytis į Vokietiją, vėliau Innsbruke baigė medicinos studijas ir ten jau dirbo praktikuojančią gydytoją. Ir ta užsimezgusi dviejų jaunų žmonių draugystė, įsivaizduokime, Juozui buvo 27 metai, Nijolei 25, gražiausi jaunystės metai, kurie galėjo tęstis ilgai. Ir kaip jūs ir sakote, iš tikrųjų Juozas pasiryžęs grįžti į Lietuvą, gavęs tą įsakymą iš kovojančio krašto, savo misiją atliko, bet kaipgi jautėsi Nijolė. Nijolė ir dabar pasakodama apie tas dienas ir apie tas akimirkas, visuomet būtent pabrėžia, kad
Juozas turėjo dvi mylimasias ir vis tik tai, reiškia, pirmoji mylimoji tai buvo Lietuva, antroji mylimoji buvo Nijolė. Ir kai aš paklausiau Nijolės, o kaip jūs dabar vertinate tą jo išėjimą, ką jūs jam galėtumėte pasakyti, jeigu jisai dar būtų gyvas? Tai jis, aišku, nusijuokė, sako, aišku, tokio dalyko nebus, jis nebus gyvas, bet aš jam pasakyčiau drąsiai ir toliau tą patį, ką ir tada sakiau. Tu, jeigu apsisprendi, privalai kovoti. Jis sako, aš negalėjau jo sustabdyti, nes būčiau aš savo pati net leidusi to sustabdymo, nes jis visa širdim, visomis mintimis gyveno tik su Lietuva, su Lietuva. Tai atsisveikinimas, aišku, buvo jaudinantis. Jie tuo metu po vestuvių gyveno mažajame viešbutėlyje ir tai trukdė jiems tą savo gyvenimo džiaugsmą patirti, nes juos lankė įvairūs rezistencijos draugai. Ir kai jisai išvyko, po kurio laiko pas ją, reiškia, atėjo jos pažįstamo ir Juozo draugo Julijono Butėno laiškas, kuriame jisai paskelbė, kad Juozas jau yra, reiškia, nuleistas desantų Lietuvoje ir ta operacija pavyko sėkmingai. Ką ji išgyveno, sunku pasakyti, nes apie savo vyro mirtį jinai sužinojo tik tai praėjus beveik 10 metų, kai amerikiečių kongresmenas, tirdamas sovietų nusikaltimus vykdytus Europoje, nustatė, sužinojo, kad, reiškia, būtent tuo metu sovietinis saugumas ypatingai medžiojo vieną iš vakarų atvykusi, kaip jie sakė, agentą, ir buvo duotas įsakymas jį neimti gyvą, o tiesiog sunaikinti. Ir tai jie padarė prielaidą, kad tai galėjo būti Juozas Lukša, juolab, kad, reiškia, jį įvardino jos slapyvardį Miškinis. Na ir po to, kai jinai sužinojo, kad jos jau vyro nėra, ji susirado savo gyvenimo kelyje kitą žmogų, savo artimą žmogų, italų kilmės mokslininką Florenzo Paroneto, už kurio netrukus ištekėjo ir vėliau susilaukė dviejų dukrų Lauros ir Liucijos. Nijolė, kalbėdama ir šiandieną, kai mes švenčiame Juozo Lukšos Daumanto šimtmetį, visuomet dėkoja likimui, kad turėjo Dievo laimę jai skirtą turėti du vyrus. Tai Juozą, kuris mylėjo Lietuvą ir aukojosi jai, ir kad turėjo Renzo, kuris, reiškia, aukojosi mokslo reikalams. Tai dabar jinai, kai kalba apie, sakykime, tą pirmąją savo meilę, jinai visuomet apie jį kalba su dideliu ir džiaugsmu, ir meilė, ir liūdesiu. Lenkiame galvą prieš Juozą, prieš jo šeimą, prieš jo bendražygius ir be abejo prieš jo žmoną Nijolę, kuri nesustabdė, o leido vyrui atlikti savo priesaiką Lietuvai. Kaip apskritai vertinate Juozo Lukšos ir pokario rezistencijos įamžinimo situaciją Lietuvoje? Kiek egzistuojantis paminklai, kryžiai, atminimo lentelės išlaiko mūsų kolektyvinėje atmintyje gyva jų įvaizdį, kiek padeda mums su jais tapatintis, atpažinti mus panašiose situacijose, kiek tai mus įkvepia gyvenimo apsisprendimuose ir veiklose. Žinome, kad daugiausia paminklų ir atmintinų ženklų Lietuvos laisvės kovotojams buvo pastatyta dar nepriklausomybės priešaušryje atgimimo ir sąjūdžio metais, bei toj pat atkūrus Lietuvos nepriklausomybę. Tuo metu dažniausiai jie buvo statomi privačios iniciatyvos ir bendrų talkų metu, aukojant bendras lėšas tokių paminklų statymui. Daug paminklų buvo pastatyta partizanų žūties vietose įvairių miškelių, miškų glūdumoje. Deja, šiandien į tas vietas, kur buvo pažymėtos partizanų kovos arba kur buvo sunaikinti jų bunkeriai, yra takai užžėlę. Vėlesniais metais, jau kai sustiprėjo Lietuva, kai atsirado stipri Lietuvos politinių kalinių ir tremtinių sąjungos organizacija, buvo lėšos centralizuojamos, pritraukiamos užsienio lietuvių lėšos ir buvo statomi įvairūs memorialai partizanų apygardų vietose, žymesnėse kovų vietose ir taip toliau. Tačiau, jeigu mes pristatysime daug paminklų, bet neturėsime širdyje suvokimo, kam tie paminklai skirti ir kam jie stovi, tai tie paminklai taip ir stovės. Kol mūsų tauta, kol mūsų visuomenė neįsisąmonins, kad mes nuo mažens turime kalbėti su savo vaikais, su savo anūkais apie Lietuvos istoriją, apie tragiškus, linksmus, sudėtingus, sunkius, gerus laikus,
įvertindami gerasias ir blogasias pusės, atvirai kalbėdami apie tų dienų įvykius ir žmonės, mes išugdysime kartą, kuri atsigręš į istoriją ir į ją pasižiūrės ne tik tai taip, kaip moko, kad reiškia vadovėliuose skaityti ir žinoti. Ta istorija, kurią mes vadiname gyvąją istoriją, galime patirti tik tai šiek tiek turint savyje tam tikro honoro ir noro pažinti, žinoti. Ta dalyką galima daryti per šeimos atminties gaivinimą, per savo giminių istorijos rašymą, per galų gale mokyklose organizuojamas ekskursijas. Mes šiandien dėkingi Antanui Lukšai, kuris ypatingai, būdamas Lietuvos politinių kalinių ir tremtinių sąjungos vadovų, skyrė ypatingą dėmesį partizanų įamžinimui. Buvo pakeistos, pavadinta partizanų vardais gatvės, buvo pavadinta visai Lietuvos mokyklų partizanų vardais. Buvo išleista nemažai, daug netgi knygų rezistencinė tematika. Buvo sukurta dokumentinių filmų, vaidybinius filmas, tame tarpe apie Juozą Lukšą ir apie visus partizanus, kurie buvo šalia jo. Tačiau to neužtenka. Vis tik tai aš dar kartą grįžtu prie ištakų, kad šeima ir mokykla yra pagrindiniai ugdytojai, reiškia jaunimo, kad suvoktų tą istorinį paveldą kaip savo, kaip ne kažkas tai stovintis šalia jų, kaip ne šaltas akmuo, kur sunku pavardę įskaityti, bet kaip paminklas tavo tėvams, tavo seneliams, tavo istorijai, tavo Lietuvai. Hey!